Sveiki, esu Mindaugas Eglinskas, kaip jau minėjo Vilniaus universitete dėstau autonominius robotus, kuriais domiuosi jau daugelį metų. Šiandien būtent norėčiau papasakoti apie asmeninius robotus. Tokias nedidelės sumanės mašinas, kurios galėtų mums padėti tiek buityje, tiek mieste. Taip. Dabar pabandysiu tai paaiškinti kuo paprasčiau. Įsivaizduokime miestą. Saugų, tvarkingą, gražų miestą, nes jame tiesiog pačias nemaloniausias operacijas atlieka būtent robotai. Valo, gramdo, tvarko gatves, mūsų namus. Įsivaizduokime kartu, sakykim, futbolo rungtynės su tais robotais. Įsivaizduokime, kad tie robotai galėtų padėti senesniems žmonėms. Ir įsivaizduokite miesto žmonės, kurie turi daug daugiau laiko bendrauti tarpusavyje, nes jie neturi tų kasdieninių problemų. Atrodo, kad pasakočiau apie utopiją. Taip, šiandien tai yra utopija. Tačiau rytoj tai gali būti tokia eilinė būti kasdienybė. Jeigu mes apsidarytume ir pradėtume galvoti, kur galėtume rasti mes tokių pagalbininkų miestui. Pirmiausia, turbūt pradėtume galvoti apie gamyklas, kuriuose robotai jau veikia daugiau apie 50 metų. Šiemet netgi yra jubiliejus, būtent 50 metų, nuo to laiko, kai pats pirmasis robotas atsirado gamyklos ir pradėjo dirbti. Gamyklose veikia puikiai, sakykime, jie pakeitė žmonės daugelį operacijų, tokio kaip dažymas, virinimas, litavimas. Tačiau jeigu mes norėtume juos įsivaizduoti savo kasdienybę, susidurtume su labai aiškiom problemom. Pirmas dalykas, jie yra labai brangus ir labai dideli, čia sakykim dar, bet yra didesnės problemos. Antras dalykas, jie nemoka visiškai judėti ir jie nėra sumanus. Jie mums nelabai tiktų, sakykime, mūsų tai kasdienybė, mūsų eiliniams darbams. Antras sritis, kuri iš karto ateina galva, aišku, yra fantastika. Galbūt paguosiu Terminatoriaus namie greitai mes neturėsime. Kodėl mes nesame tiek dar pažengę, vienas dalykas. Antras dalykas, mes negalėtume robotui duoti to dirbtinio intelekto tiek išlavinto, kiek mes matome filmuose. Jeigu rinktume kandidatą, kuris labiausiai tiktų mūsų namiems, tai būtų daug paprastesnis, sakykime, iš žvaigždžių karų R2-D2 robotas, kuris yra, sakykime, paprastas mechaninis droidas. Jisai turi ne kojas, tiesiog važinėja ratais, nesimėto skambiom frazėm, bet tiesiog atlieka gerai savo darbus. Ir jeigu dabar pradėtume žiūrėti, grįžtume nuo fantastikos tiesiog į kasdienybę, pažiūrėtume, kad mes robotų turim. Mes galime nueiti tiesiog į parduotuvę ir jo nusipirkti. Ir jų pasaulyje yra milijonai, sakim, vien tokių robotų yra parduota virš 3 milijonų, sakim, virš 3 milijonų pagalbininkų jau dirba pas mus namie, sakykime, mums padeda valyti kilimus, šienauti veją, atlikti kitus darbus. Netgi tokį vieną aš čia turiu įsitaisiusi. Oi! Jis atrodo būtent taip. Sakykime, jeigu kiltų klausimas, kodėl jis toks sušišiaušęs yra, tai dėl to, kad jisai buvo naudotas universitete studentų ir dar vienas dalykas, kad jisai buvo paruoštas su robotų muštynėm. Bet jisai dar nepamiršo, kam jis iš tikrųjų buvo sukurtas, reiškia, sukurtas buvo būtent siurbti kilimus ir pabandysiu aš jį priversti tą ir daryti. Jis nelabai nori to daryti, matyt, kad sako, kad iš pradžių padėk mane ant žemės, tada žiūrėsim, kas toliau bus. Gerai. Jis įsivaizduoja dabar, kad aš esu kolona, atsiprašau, kad taip atsistojau jūs, ir bando tvarkingai aplink mane apsiurbti visas grindis. Ypatingų intelektų jisai nepasižymi, bet savo darbą atlieka iš tikrųjų pakankamai gerai. Jisai labai nemėgsta, kai pakelia į orą, pradeda pipsėti. Čia jam nėra malonu. Ir, sakykime, įdomu dėl aš jį padėsiu į tokį visai kitokią aplinką. Jisai fotelį nesėdės, bet pabandys irgi pasivažinėti. Nėra jis toks kvailas, kad nulėktų nuo fotelio, bet nėra toks, sakykime, protingas, kaip mes galėtume tikėtis robotų iš fantastinių filmų. Kol kas tiek, gal paliksiu fotelį patogiai įsėdinti. Ar tai yra vieninteliai, sakykime, įnamiai, kurios mes turime namie? Dabar ne. Mes turime daug daugiau. Turime jau pakankamai seniai Sony gaminamus šuniukus.
dinozauriukus. Iš pirmo žvilgsnio tai atrodo taip juokinga technologija, bet nepamirškite, kad esminiai kompiuteriai pas mus atsirado irgi būtent kaip žaidimų kompiuteriai, nu, bent jau pačioj pradžioje. Taip, sakykime, atskira, labai įdomiausia galbūt sritis robotų, kurie yra, kurių nėra namie, bet kurie yra būtent kuriami universitetuose. Čia yra nufotografuotas Aldebaran Neo robotas, sakykim, robotai, kurie moka žaisti futbolą. Tarsime, jie iš tikrųjų sukurti tam universitetam, kad jie sugebėtų žaisti futbolą ir atlikti kitus dalykus, kaip pavyzdžiui, kaip išmokyti robotą, kad jisai vaikščiotų, kaip išmokyti robotą, kad jisai liptų laiptais, kaip išmokyti robotą, kad jisai sugebėtų nugriūti ir sugebėtų atsikelt. Mums tai atrodo elementarūs dalykai, mes net susimąstome, kiek tai sudėtinga, sakykim, robotikoje, kad priverst robotą padaryti tokius paprastus dalykus. Dar viena įdomi istorija apie dalykus, kurie mums atrodo savaime suprantami, bet iš tikrųjų nėra tokie paprasti robotams. Vairavimas. Mes, sakykim taip, gal vieni galvojam, kad tai labai paprasta, kiti sunkiau, bet labai įdomi buvo istorija, kaip robotai buvo išmokyti vairuoti. 2004 metais JAV gynybų agentūra DARPA paskelbė konkursą. Konkurso sąlygos buvo tokios. Robotas, kuris nuvažiuos 240 km dykumos keliais, pats, ta prasme, per 10 valandų, ta komanda gaus $1 milijoną. Prizas rimtas, iššūkis dar didesnis. Tais pačiais metais buvo surengtos varžybos ir pats tobuliausias robotas nuvažiavo 18 km ir nulėkė į griovį. Čia buvo pats tobuliausias, kuris 18 nuvažiavo. Įsivaizduokite, kad kiti daug anksčiau nulėkė nuo kelio. Nusprendė ties to nesustoti, kitais metais vėl daryti varžybos. 2005 metais 6 iš, man atrodo, 20 robotų nuvažiavo visą distanciją, nuvažiavo per 6 valandas, reiškia, vietom jie važiavo 50-60 km per valandą greičiu, važiavo vietom labai sudėtingom, sakykim, keliais. Čia būtent pavaizduota nuotrauka iš tų lenktynių, kai pirmas važiuoja autonominis robotas, pirma mašina yra valdoma paties roboto, antra mašina valdoma žmogaus, kad jeigu kas, kad tą robotą sustabdytų, sakykim, kad neleis, kad jis iš tikrųjų nulėktų nuo kelio, nes mašina brangi, sakykim, su visais sensoriais kainuoja apie $1 milijoną. Ir ties to vėlgi atrodo, pasiekėm pakankamai daug, nuvažiavom 240 km dykumos keliais sudėtingais, ką dar galim padaryti? Dar kitiems metams buvo padarytas dar didesnis iššūkis, surengti lenktynės mieste, laikantis eismo taisyklių, laikantis kelio ženklinimo, laikantis šviesoforo signalo ir įvertinant kitus eismo dalyvius, tam, kad nesusidurt. Ir po 2 metų vėlgi tas barjeras buvo peržengtas. Tai reiškia, kad mes jau turim, sakykime, robotai lenktyniavo tarpusavį būtent per, man atrodo, 5-6 valandas įveikė tas distancijas, buvo gal tik 1 arba 2 susidūrimai. Labai tvarkingai, man įdomu, kaip tai būtų, jeigu ten žmonės būtų paleisti. Principo, mes turim, sakykime, sritį, kuri tobulėja grinai kasmet ir sritį, kurioje susibūrė žmonės ir padaro labai įdomius dalykus. Klausimas iš karto būna, tvarkoju, čia mes matom už Atlanto labai įdomius dalykus, čia Lietuvoje mes viską, sakykime, pamiršę, nieko įdomus nevyksta. Net tai nėra teisybės. Baltijos šalyse irgi vyksta, sakykime, daug renginių, ne daug renginių, bet vyksta renginiai susiję su robotika. Ir Baltijos šalyse, pavyzdžiui, vyksta Baltic Robot Sumo, robotų čempionatas, kuriame robotai turi išstumti vienas kitą iš rinko. Tiesiog dalyvauja robotai, sakykime, nedideli. Vienas iš jų yra labai panašus į tokias, yra skirtingos kategorijos, didesni, mažesni, bet faktas, kad Baltijos šalyse irgi vyksta tos varžybos. Na, sakykime, kas čia tokio, kiekvienas kiemas savo irgi turi ir futbolo čempionatą, ir krepšinio čempionatą. Įdomus yra pas toks, kaip mes atrodome pasaulyje su tokiais robotų konstravimas. Atrodome labai gerai. Šiemet Vitalijus Rodnov, kuris yra per vidurį, laimėjo tiek Europos čempionatą su savo robotu, tiek pasaulio čempionatą. Taigi mes esame pirmieji tiek Europose tam tikroje srityje, tiek pasaulyje. Dabar dar, sakykime, nušokant nuo grinai technologinių, kuo yra ypatingai įdomi robotikos sritis iš tokių paprasnių dalykų. Žmonės labai vertina visus judančius gyvūnus. Tame tarpe jie priskiria tokias savybės ir robotams. Labai pradedant, sakykime, gyvūnai susidraugavo su robotais. Netgi su tokiu paprasčiausiu dulkių siurbliu, gyvūnai iš pradžių žiūri labai įtariai, labai atsargiai, paskui pradeda žaisti, paskui YouTube galite pamatyti filmukuose, kur katinas atsisėdęs ant tokio dulkių siurblio, važinėjasi po kambarį, nes jisai tingi vaikščioti.
Panašiai yra, su žmonėm yra kitaipiški, bet irgi robotų gamintojai labai nesitikėjo vieno dalyko, kad žmonės nebandys keisti robotais naujesniais, nes jie irgi prisiriša prie robotų, jie bando taisyti kiek tik įmanoma ir, sakykime, nebandyti pirkti naujo, nes jiems tampa tai kažkoks šeimos narys, įnamis ir panašiai. Taigi, sakykime, faktas, kad mes dabar robotų turime, sakykime, kad kai aš rodau robotą dar tokį, tai yra pakankamai egzotika. Asmeninis kompiuteris mums nėra jokia egzotika, bet ar tai buvo visą laiką? Ne, taip irgi nebuvo visą laiką. Jeigu mes grįžtume atgal į kokius 75 metus, pamatytume situaciją, kuri buvo pakankamai panaši, kaip mes matome dabar robotikoje. Tai reiškia, didelės įmonės turi milžiniškus kompiuterius, kur prieina atskiri žmonės, sakykime, gali programuoti, o iš esmės mes matome juos, galim pamatyti tik tai per fantastinius filmus. Tai kažkiek primena robotikos situaciją dabar, kuri yra, sakykime, pas mus pasaulyje. Tačiau viskas pasikeitė labai greitai. 75 metais atsirado pirmasis asmeninis kompiuteris, jis nebuvo, jo tobulumas, sakykime, buvo toks labai ribotas. Jis neturėjo nei mums įprastos klaviatūros, nei mums įprasto ekrano, tiesiog visas komandos buvo įvedamos jungikliais, mes turėjome sujunginėti jungiklius tam, kad suvest, pavyzdžiui, kiek bus 7x8 ir mums atsakymą jis išduodavo šviesos diodais. Praktiškumas tokios dėžės kelia didelio abejonių, bet faktas, kad nuo tokio paprasto dalyko prasidėjo visa asmeninių kompiuterių revoliucija. Po 2 metų atsirado Apple II kompiuteris, kuris jau daug labiau primena, sakykime, dabartinį kompiuterį, dar 81 metais IBM PC ir nuo to prasidėjo, sakykime, visa kompiuterių revoliucija. Viskas kartais prasideda nuo labai paprastų dalykų, labai, sakykime, elementaraus dalyko, tačiau privalumas to kompiuterio buvo toks. Jisai buvo nebrangus ir jisai buvo lengvai plečiamas. Jeigu dar toliau žiūrėti, 82 metais atsirado pirmas nešiojamas kompiuteris. Jisai svėrė tik tai 12 kg ir turėjo net 5 colių displejų. Čia tiesiog pavyzdys, kad tos pradinės technologijos būna paprastai labai paprastos. Tiesiog, bet nereiktų tikėtis, kad jos visą laiką tokios ir liks. Tiesiog, pati pradžia būna daug paprastesnė, negu mums atrodo. Mums neverta laukti pačioj pradžioj būtent žvaigždžių karų herojų atsirandančių pas mus, bet greičiausiai viskas prasideda nuo paprastų, sakykime, eilinių mašinų. Dabar, kaip mes turėtume į tai reaguoti, ar mes turėtume tiesiog pasyviai laukti, kol tai ateis, arba mes patys galėtume dalyvauti, kaip, sakykime, kaip Vilniuje tai būtų. Aš manau, kad Vilnius yra pati tinkamiausia vieta robotų vystymui, roboto technologijų vystymui, nes iš tikrųjų nežinau nei vieno kito pasaulio miesto, kurio simbolis būtų robotas. Jeigu žinote, pasakykite. Jeigu net mažiau tokias rimtas idėjas sakyti, tai jeigu mes ieškome kažkokios srities, kurioje mes galėtume būti inovatyvūs, kuri naujai kūrentis, kurioje dar galime, sakykime, nauji sprendimai, naujos idėjos, aš manau, kad mes nerastume geresnės srities negu robotika. Verta labai rimtai pažiūrėti į tą sritį ir, sakykime, taip patiems pabandyti netgi tame dalyvauti. Pabaigiant tiesiog trumpas toks pastebėjimas. Čia lygiai tas pats pirmasis Altair 8800 kompiuteris ir jam atsirado 2 studentai, kurie sugalvojo rašyti programinę įrangą. Tiesiog patį pirmą basic interpretatorių. Ir tie studentai jų vardai buvo tokie, Billas Gatesas ir Paulas Allenas. Ir tai buvo pats pirmas Microsoft produktas, sakykime, nuo šito kompiuterio ir nuo šitos pirmos programinės įrangos prasidėjo visa Microsoft istorija. Tai moralas toks, nebijokime naujų dalykų, nebijokime keistų dalykų. Jie gali labai stipriai pakeisti mūsų pasaulį. Tiek, ačiū Jums.